Nemanau, kad galim šioliams mes leisti mes 80 taškus, biški per daug. Sakysim, jeigu tikrai Eurolygoje kai kurias komandas laikoma mažiau taškų, tai čia tikrai buvo nelabai geras gynybinis pasirodymas. O iš kitos pusės Šiauliai tikrai atidavė šiandien širdį aikštelį, ko nepadarėme mes. Ar esate patenkintas su jaunųjų žaidėjų apšaudymų rungtynės, ypatingai Martino Varno debiutu vyrų komandai? Kaip sakyti, tas jam nėra lengva, nes jisai yra mėtomas tarp dviejų komandų. Tačiau, sakau, jie žaidžia, kaip ir žaidžia visi jauni žaidėjai, į viršų į apačią. Ne? Vienas rungtynės geriau, kitas blogiau, tai taip ir šiandien buvo gana prastai. Treneri, įsivaizduoju, šitas rungtynės buvo skirtos išsaugoti ir tuos jėgų rezervus prieš dvi Eurolygos rungtynės, kurios laukia kitą savaitę. Buvo svarbu, aišku, tai buvo svarbu visiems pasižaisti, vis dėlto sakau, mūsų komanda yra 14 žaidėjų ir norim, kad žaistų visi, kad jaustų tą malonumą, tačiau, nežinau, žaidėjai ypač jauni, jie turi išnaudoti savo galimybės ir savo tos, kaip sakant, šansus. Sąžiningai priklausys nuo jo, jeigu žais taip kaip šiandien, tų šansų bus mažiau ir mažiau.